Ar girdėjai apie Nebo? Nu, tyšku, kad girdėjai. Nebo.com tai internetinė žaidimų parduotuvė, kurioje galite ne tik pirkti žaidimus geriausią kainą, bet ir parduoti savo nenaudojamą gaming amuniciją. Taip pat Nebo kiekvieną savaitę jums yra paruošusi įvairiausius išpardavimus, todėl nepamirštum reguliariai pračekinti jų svetainės, kad nepraleistumėte geriausių dealų. Be viso to, su kodu begėdis be e gausite papildomą nuolaidą savo pirkinių krepšeliui. Visas nuorodas ir nuolaidos kodus rasite aprašyme, o dabar gerų žiūrėjimų. Nu tai laba dienukė, laba, laba. Šiandien mes ir vėl Minecraft'e. Ir pagaliau po šitiekos laiko aš surinkau 3 vidurio galvas. Tai antrą galvą iš tikrųjų nebuvo labai sunku gauti, tiek gavau gal per kokią 10 minučių, bet šitą parazitę, va Jėzus. Kokią valandą čiūjų lakščiau po tą visą fortresą. Pasirodo, tie vadinasi fortresas. Kaip vadinasi šitas dalykas? Ne fortresas, o kaptė. Tai va, tai automatiškai jau šiandien suprantate, kad eisim mušti vidurį. Labai teisingai supratau. Tik aš visiškai nieko nesu pasiruošęs, nesu net sugalvojęs vietos, kurį būtų galima mušti. Dar šiek tiek naujienukių galiu parodyti. Čia va kiemuką padariau tep, nuėmiau tuos bambukus, uždėjau čia vijauklių, čia vijauklių, čia vijauklių, čia bokštuką, čia bokštuką. Puiku. Ir va ši tep dabar čia viskas atrodo plius minus. Dar biskį čia iš tikrųjų galvoju keist, galvoju, kad mažu reikia nuimti šitą ir šitą vijauklį ir da ties sieną ten maždaug iki bokštuko, gal kažkap nežinau, da tiksliai nepagalvojau, kad čia darysiu ką, bet čia akimirka yra tep ir kol kas aš norėčiau biskį paliktą kiemuką ramybėj, nes noriu šiek tiek pereiti padirbėti prie bokštuko daugiau. Aš tik pamislėjau, kad ant to viršaus tie mažu kokį kupolą iš stiklo padaryti, visai faina būtų pasižvalgyti, nu da biskį, nežinau kaip čia bus, bet pagalvosiu ir žodžiu jau dabar pradėsiu po biskį darbuotis prie to bokšto. Gerai, tai dar ties mum tep. Pirmiausia, mums reikia susirasti, kur mes norime spawnyti tą vidurį, tai būtų gerai kažkur keivuose, kažkur netoli, tai yra kažkur toli nuo namų, kad nebūtų čia kokios katastrofos paskiau, o kad tap nenutiktų. Mums reikia ko? Iron golemų, teisingai. O mes ironų biskį neturim, fuck. Lemba kap negerai, tai kiek čia tų golemų išeis mums? Čia žiauriai mažai, fuck. Gerai, planas B. Kas turit iron parduot? Ai, pala, aš gal... Atsiminiau, taigi krūstį pas mane, va čia kėpa tų ironų. Visai gerai. Bet vis tiek čia labai daug nebusiaučiu. Kiek čia tų golemų? Kiek tie palatų blokelių reikia? 5, ne vienam golemui. Ar 4? Ai, tai gal ir užteks. Tiek to tada, viskas gerai. Nebereikia. Nu va, puiku, turim golemų kūną. Dar ties mums reikia golemo galvų, o golemo galvos yra štipamki. Na, tikrai taip. Gerai, tai golemus turim pasiruošę, ko dar mums gali prireikti. Reik pasimti abu du šitus žiaurius abaliukus. Reiktų mažai ir pasimti kažkokį bloką, ką turėt. Bet jei jaučiu, mes tų blokų dar prisikirsim, nu bet nesmei. Lankas, kardas, puiku. Abaliukai, maisto reik tikrai daugiau pasimti. Va, maistas. Aš nemanau, kad bus labai sunku te jį išimti. Tikiuosi, blembački. Nes praeitą kartą hardcore, kam užimėstyta, labai te viskas pakai negavusi. Tai gerai, tai apie viską turim, pasiimu pačias galvas. Gerai, turiu galvukes. Dar ties reikia. Soul sandų, teisingai. Neatsimnu. Aš šito jaučiu, kad soul sando paprasto reikės. Tik tu pasiimu tep. Nu, pasiimu ir to kito apdrūg. Gerai, tai turim vidurį, turim golemus. Paušinu, jokių neimsiu, aš ten misliu. Nu, einu pažiūrėti, jeigu turiu kažką ištvirto gero, tai galiu pasiimti, bet jeigu ne, tai tiek tu apsiaisim. Mažu viskas bus gerai. Aš kažkaip galvoju, kad čia bus nesunku, žinokit. Turiu tokį niuchą, kad čia nebus labai sunku, tai žodžiu. Keliaujam. What the fuck is going on? Endermenas čia susijoja. Jo. Kas čia per particles? Vaikas endermenai, ką tu čia darai? Žiūri, sakai, keliauk iš čia. Nesusijoja su mano lubų. Gerai, tai kažkur tiesiog keliaujam į tą pusę. Toliau nuo namų ir kažkur giliai į keivą. Aš jaučiu turiu tokią vietukę, kur mes tie galim jį įkalyti į tą kaptę. Bedroką jau. Tai tepi padarykime. Va čia jaučiu bus daug bedroko, bet dar čia labai arti namų. Čia biskį gali būti po to bloga, jeigu jisai laisvys. Nu mažu pabandyti rupužę. Ne, nežinau. Va čia kažkur nueikime. Jau, čia bus puiku jaučiu. Va, bedrokas. Dabar reikia kažkap čia jį įkalyti kuo giliau į tą bedroką. Ir kaptę padaryti, aš net neįsivaizduoju. Reikia rasti tobulą vietą, kur būtų bedrokas taip susidėliojęs, kad tilptų vidurį. Tai reikės. Tep. Aha, reikės tą biskį. O, deimantai, nuklausyk. Gerai, dėkui, paimsiu tikrai. Va, žiūrėkit, jaučiu radau. Jo, va čia puikiai bus. Puikiai. Ne, pala, ne puikiai. Iš tikrųjų būtų geriausia, kad bedrokas jam būtų virš galvos kažkap. Bet tep neišeis turbūt. Nu, bet čia labai puikiai atrodo šitą vietą. Gerai, pabandom padaryti tada. Čia įkalysime mes jį. Iš tikrųjų galėjau obsidieno pasimti. Mažu reikia pasimti. Gerai, aš čia pasidarysiu. Užkišiu pirmas kilukes tokias va, kad būtų patogu bėgioti, jeigu ką. Va, čia mes jį atspavnysim kuo puikiausiai. Tai gal reikėjo pasimti obsidieno, nu bet mažu. Viskas bus gerai. Žodžiu, dabar reikia pridėliot čia pilną golemų, kad jie mus sergėtų ir padėtų mums užmušti tą vidurį. Bet čia jis įstriks, jeigu aš jį padėsiu. Nu, mažu viskas bus gerai. Nevirto golemas. Kas atsitiko? Ką ne te padariau? Pala. Tep.
Įtep, va. O, ne, ko myžti, nemirgo lemai. Baik, tavo kovoda tik prasideda, ką tu darai? Va, gerai, gyvenk, nepabėk, palauk. Dar nespėjo atsirasti, jos miršta realis, toks yra realis. Gerai, dabar čia vienas golemauskas kažkodį nevirtų. Kodį nevirtų, aš nesuprantu, tai kas tai gerai? Jaučiu, jiem reikia erdvės, kad būtų, ne? Jo, va čia virtų, o puikiausiai. Nu nemirk, what the fuck, golemai, nu kur tu įlendi į sieną? O pada vienas golemas ir dar vieną, paskutintą. Va, nu baik mirinėt, va Jėzus, gerai, dabar tep, dabar gali būti arba labai blogai, arba labai gerai, tikėkimės, kad bus labai gerai, gerai, tai kišu vidarį, tep, tep, kažkas negerai, pala, tep, tep, tep gal, ir tada, tep, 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 nieko nevyksta, what the fuck, kažką biskinę tep sudėliojo, rupužė, tep, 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 ir tep, kodė nevirsta, tu nesvai, kad ir jiem reikia erdvės, tada bus čia tokia nesąmonė, nu bandau tada čia atspavnyt, bet čia tai jau bus pavojinga, rupužė, paukšt, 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 nevirsta, o dievuliau, pala mažu, reikia to soilo tada dėt, bet nemanau kažką, ne, tikrai nereikia soilo, tai rupus miltai, tai kap čia jį tada įkalyt, gerai, bandau tep, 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 ir tada tep, ir tep, įte, gimi, golemai, atakuokit, kur jūs varot, pateikit padėt, o dieve, o dieve, o dieve, man jau nepatinka, oh shit, mirk, davai golemai, varot, o šveitį, varykit golemai, varykit, jūs galit, oh my god, iš čia, aš juot, aš nepasėmiau pieno, koks aš debilas, mirk vidari, aš nežinau, kiek aš gyvybių turiu, valgau tą obolį, jaučiu, dar nereikėjo, mirk, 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 mirk. O dieve, kaip aš pieno galėjau nepasimt, koks aš bukas protas. Bet užmušim, viskas gerai, aš tikiu, čia nedaug jau liko, tik golemo jau nepasiekė, bet mano kardas. Nagi, mirk, viskas, viskas, viskas. Golemai vargšai myšta, gyvenkit, neturiu airno, bet gyvenkit. What the fuck, kaip aš pieno galėjau nepasimt, beprotis visiškas. Dar čia man atrodo daimantus įsprogdino tas vidaris kažkur. Aik tu sau, nu čia biski šį kartą jau trysteliau į kėlinis, ne, nemeluosiu. Aną kartą buvo biski paprašiau viskas, jis tiek kažko įstrigęs buvo. Airnos mėtosi, galiu sutaisyti vieną, o kelis galiu sutaisyti, kuris labiausiai sudaužytas. Mirė vargšai, o ne, nu tai jau tik to, gyvenkit jūs tada vieni čia. Va pagydau kiek galiu. Ir pagaliau mes turime šitą žvaigždę, iš kurios galėsim pasidaryt bykoną. Labai visai čia sėkmingai gavosi, tik biski įsigandau. Kai jisai atsirado staigiai tenai, atskridau čia tik šovį, šovį, dėjau, dėjau. Ir kai suvokiau, kad aš pieno nepasėmiau, kad prieš vidurį reikia pieno, nu bokšto protas. Tai va golemai, vėl aš jums labai dėkavauju, kad padėjot man įveikti šitą monstrą. Keletas jūsų draugų mirė, bet jie niekada nebus pamiršti. Labai dėkavauju, nuo šiol gyvenkit čia, laimingai jums. Užsuksiu kažkada, kai ateisiu juodo akmens mainint. Tai va, pagaliau turėsim bykoną, kurį įkišim į bokšto centrą, tai viskas bus labai puikiausiai. Iš tikrųjų visai neblogėjo mūsų šarvai ir kardas, matyt, kiek vidurių dylinų, tik pokš, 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 nėra vidurių. Žiauru. Tai va, labai visai taip gerai praėjo čia ta kova, tikėjausi, kad bus blogiau. Jau kai pamačiau, kad pieno neturiu, galvoju viskas amen, bet nieko, labai labai puikiai tai viskas gavosi. Tau baliuką auksinį suvalgiau, reikėjo nevalgyti, rupūžė būtų už to užteikę, nu bet ką padarysi. Nu va, biski apsitvarkiau inventorių, dabar jūs pažiūrėkit, kiek aš daug turiu emeraldų, ir dar turėsiu daug daugiau. Kaip minėjau, statysim iš jų bykoną, tai reikės mums jų visai nemažai. Ne dar starbą pasidėsiu ši čia, o dar tai sainam pažiūrėt, kaip tie reikėtų daryti, jeigu darytume tą bykoną, kuris tie turėtų atsidurt, kurio vietoj maždaug. Dar nežinau, rodžiau, nerodžiau, o čia biski sutvarkiau šitą sienų kečio. Va tokių pridėjau, po jais bus kažkada šurumlaitai, kai netingėsiu nuo aš jų pasikirs, tai va tiek. Tai va, pagal mano idėjų ke, tai bykonas turėtų šviesti kažkur šičia. A, neteisingai kalbu, bet aš dabar mysliu, kad ži tikrai daryt bokštę tą bykoną, mažu kažkur kitur daryt, nes tipo labai daug to gražaus lazerio užsidengs bokštų tiesiog. Tai kap čia daryt, bet niekur kitur kažką aš geriau nesugalvoju, kad čia jį būtų galima įkišti. Tai jo, tiesiog darom tą bokštę bus pakainiausia. Tik tiek, kad to efekto gali čia mums nepasiekti iki namų, nebent kažkur tie namuose grinai pasidaryt. Jeigu ką nusižudysim kitą vidurį, pasidarysim kitą bykoną. Viskas. O bokštė tikrai vieną padarom. Dabar čia gražiai viskas atrodys. Tai pažiūrim, kur mes čia atsidurtume, jeigu darytume. Aha, čia dabar biskiai randu tokioj negeroj vietoj, nes neįsivaizduoju, kur randuosi. Va, jau įsivaizduoju. Gerai, ten mūsų atėjimukas. Ir čia turėtų būti mūsų bykoniukas. Aha, pabandysiu nuvalyti viską gražiai iki te. Čia turėtų. O, tai kad vaikeli, čia visai normaliai tų valymų tada bus. Nors gal net ir baisiai. O čia jeigu grindukės, tai va čia tas bykonukas turėtų stovėti va ant šito blokelio. Nu, tipo, ne ant šito blokelio, bet. Kas čia darosi po perkūnais? O dieve, čiornį magiją, paleiskit! Ba, nesupratau nieko. Skeletončikai, čia tauda, nusišovė liurbis. Tai čia būtų bykonas pats, o po apačia būtų daug emeraldų visą krūvą. Tai jo, tepidarom, tepidarom. Čia va bykonas, puiku, puiku. Tai galim iš karto dabar padaryti bykoną. Visagi šviesa, ar ne? Nu kokį mažiliuką tikrai galim padaryti dėl grožio, žinai. Ainu susikrafti įsigretę tą bykoną, pasimsiu biskį emeraldų. Da oranžinį stiklą kokį idėjus, tai iš vis puiku būtų. Sugalvojau geriau, įdėsim oranžinį stiklą te viršui. Oi, kap čia bus puikiai viskas. Netrivoju. Gerai, o kap gaminasi pats bykonas, man įdomu. Reikia. Puiku, man atrodo, kad viską galiu.
galiu turėti. Jau, obsidienai 3, puiko. Stiklo turėčiau turėti. Turiu, da kiek, va Jezus. Toliau pasiėmom savo žvaigždukę ir tada mums dar reikės oranžinių stikliukų, kurio dėja neturim. Rupus miltai. Bet turim oranžinį dažą, tai reiškia, kad turim ir oranžinį stiklą. Va, pasiėmom bykoną, puiko. Ir dar reikia biskį emeraldų. Tik stiklą greitai prasidedu. Viskas. Aime. Ne, palaukit, mums dar reikia kažką jaučiate paukoti tam bykonui, kad veiktų jisai. Neatsimenu, ar veikia su auksu, su kažko žodžiu pasiimu visko, turėtų suveikti pagal mane. Ir tada čia jau puikiausiai švies baisus lazeris. Jeigu neties skeletonais tom galvom, tai čia būtų galima prisimuštų viderių daug iš tikrųjų, tik tai, kad labai užknisa tas galvas rankio, tai valandą laiko bėgioji. Vajezus. Bykonas dėdasi. Čia. Gerai, dabar čia biskį reikia padėti emeraldičkų. Kas čia per žodis? Pom. Puiku. Opa, įsijungi. Gerai, tai pradžiai tiek ir užtenka, ką mes čia galime. Regeneration. Imk emeraldą. Speedo. Davai speedo. Jamam. Nu, ir čia greičiau laksau tipu. Gal ir greičiau, nežinau. Nu va, o dabar reikia padaryti, kad tasai lazeris šviestų oranžiniai. Oi, tu iš tikrųjų greičiau lekiu. Va, skrieju. Įdomu, kiek veikia. Palaukit, reikia išjungti šitą. Pažiūrim, iki kur neštų tas speedas. Būtų gerai, kad iki trubos neštų, bet aš labai abejoju, jaučiau šičia. Nebus, ane? Dingo, jo. Tai kur atsiras dabar? Pažiūrim, kur atsiranda. Nėra. Alelieva. Nėra. Ai, tai jaučiu, bus didesnis plotas, kai pilnai mes jį pastatysim. Jo. Va, jau čia atsiranda. Nu, žodžiu, piramidės ribose dar tik tai veikia. Pasidarysime, jeigu ką kitą bykoną namuose, kuris mums padarys visko, ko reikia. O šitas čia bus tiesiog bokšto dėl grožio toks kaip švyturys į dangų. Jo. Ir dabar šitą padarom tepos. Va, ką puiku, kaip gražu. O palaukite, tai ste viršui per stiklą gaunasi kažkoks kitoks, reikia užlipa, žiūrėk, kaip tai atrodo. Nu va, po 500 metų pagaliau užlipome ir jisai čia biskį patamsėja, nes čia juodas stiklas yra, bet tai nieko, mes to viską sutvarkom, iškasam, padedam oranžinį kitą. Ir va, ką puiku, dabar reikia sulaukti nakties, kad pamatytume visą grūžį. Kai bus naktis, nemiegokit biški. PLZ. Medaro pužė čia kitos nakties visai normaliai. Nu tai galim pažiūrėti, kaip dieną atrodo iš tikrųjų, greitai nuneriam. Nu va, visai puikiai atrodo. Žinot, iš kur puikiausiai tas boksas atrodo? Ten nuo aidžio pusės, va te, nuo tos dykumos labai puikiai tas boksas atrodo. Tuoj parodysiu, palaukit. Mažai tą laiką ar sutems, tai čia iš viso puiku bus. Jau vakarėje, tep. Saulė jau žemai, tep. What the fuck'as te? Ai, dodys, te pilis kyšo. Tai va, žiūrėkit, maždaug te paini. Bokštas va toks va. Tai čia tikrai jis labai įspūdingai atrodo, daug įspūdingiau negu iš mano tiek kiemuko. Atrodo, kad jis daug aukštesnis kažkodį, nežinau, optiniai apgaulį tokia, iliuzija. Tai palaukime, kol pilnai sutems ir pažiūrėsim, kaip tas bykonas atrodo. Duodėtė jau kažką rimto statų. Rimčiau negu rimta. Ai, bet to, kol saulukiai leidžiasi, paprašysiu jūsų paspausti laiką. Nu tai paspaus, prašau labai. Dėkui. Ir užprenumeruom, jeigu to nepadarė, ida varpeliuką paskalambijam. Jau. Nu va, saulukė jau slėpėsi už kaktusų, atsisukame į savo bykoną ir va, ką puikiai, kaip gražiai atrodo. Va, tikrai labai gražu. Dabar tais da užlipam greitai į viršų das įkį, pažiūrėsim, kaip atrodo iš arti tas bykonas. Arba net nereikia, gal nuo kiemo, pažiūrim, jau bus matysis labai gerai jaučiu. Va, te užlipta dabis kai dervina, aš to lifto da nepasidaręs, bet jau sakau, jau dabar prisėsiu prie bokšto, tai pasidarysiu ir liftą, ir tą viršų normaliai sutvarkysiu ir apšviesiu, žodžiu, viskas bus gerai. Nu va, tikrai labai gražiai atrodo tas bykonas, ana te biskį matosi, kaip šviečia per kampą. Galėtų biskį jisai stambesnis būt, bet juk apyr. Tai va, tiek tų reikalų su vidiriu ir su bykonu, o dar tai žiūrėkit, da kokia šia problemukė turiu. Nu dabar tai ar matėsi, ar ne? Jo, va, grumas. Ką šitas grumauskų vaikis išdarinėja, tai žinokite, aš negaunu rudos. Kiekvienas įkisai pabėga va per šitą žibintą, išlipa čia ir kibarija kažkur išlipės. Vis laiką aš jį turiu sugrūsti tą baseną per naują. A ne gruba, jo, tu pasitylis. Jo. Vėžlys grumauskų. Tai nežinau, kaip čia su juo reikės daryti, arba jį reikės perkelt, arba reikės kažkur čia kažką biskį padėliot, kad jis nepabėgtų, neįsivaizduoju ką, nes dabar labai čia puikiai atrodo kapyra, tai nesinorėtų kažko daugiau daryti, arba jam padaryti kažkokią kitą oaziją, kuris galėtų ir plaukiot ir išlipa kimarį. Nu jis netrodo čia baisiai liūdnas, tik tiek atsakau, jis biskį pabėga kartais šešliaužia kažkur kur nereikia. Va, išsilipo savo. Bet jeigu čia arti kimarį, tai man nieko tokio, negrumai. Savekas tu. Jo, savekas, va paklausysiu. Šitos bokštukus, kaip dariau, tai biskį reikėjo juos daryti kitokius negu tie dariau, nes šitie yra biskį stambesni, jeigu matot, nes tep tiesiog gavosi tokia struktūra. Ir čia vidurėlė nieko nėra, tiesiog ko tepa, bet dėl grožio tokie dekoratyviniai bokštukai. Tai šitus vijoklius planuoju palikti, o šitus šodinius, kaip sakiau, nuimsiu ir nežinau, kaip čia ką darysiu, bet man jie čia biskį
biskį kažką plyvai atrodo. Gal ir šitus reikės nuimti, nežinau, bet sakau, su kiemu biskį dabar noriu pamiršti reikalus, nes noriu damušti pilnai tą bokštą. Tada jau bus galima čia prie kiemo biskį daugiau padirbėti. Da, čia planuoju bokštukų statyti, žodžiu, čia visur bus bokštukai. Nes bokštukai gerai atrodo. Da, mačiau komentaruose daug kas rašė, kad šitie toršai labai lyvai atrodo. Tai čia jie iš tikrųjų nėra visam laikui, kažkada, kai jau įrengsiu pilnai visą šitą kiemą, čia kažkas bus sugalvotas su šviesuke, nežinau, ar bus kažkokia paslėpta šviesa po žeme, arba bus kažkokie žibintai stovys, nežinau, da, iš tikrųjų kaip čia bus, bet dabar teismą reikia, kad nesispavnintų mobai, tai pridėjo visur toršų, kažkas da sako, tau ant slėbų jie vis tiek nesispavina, bet per streamą įsirodžiau pats savo, kad spavninasi, čia buvo visa krūva jų, tai geriau nerizikuosiu, tegul būna tie toršai, netrukdoma jie, o jau kaip įrengsiu kiemą, tai padarysim tą apšvietimuką visą gražiai, kaip ir priklauso. Dėl šitų dviejų būdų irgi nežinau, čia reikės galės kažkur biskį kitur patraukti, numatysim, ane vištukas, jo, vištukas va, kiaušinį pasidėjęs, imk, broly, va, vištukas broly turi, nu, labiau vaiką, nežinau, vištinas pagimdė ančiasnapį, jo. Bet to praeitą epizodą klausiau jūsų, ką būtų galima uždaryti į kalėjimą, tai jūs sakot, reikia uždaryti raganą, tai šiaip labai nebloga idėja, tik aš bijau, kad gali būti koks Edvis jau uždaręs tą raganą ir po to sakys, kopijuoji. O čia toliau šaika parkurina, nesustoja šitas kalnas, nesveikai jūs, ekstremalai, kimarikit, kimarikit, matai, jūs tikrai netrukdot, labai patinkama šitas kalnas, tai žodžiu, nežinau, kaip čia bus dėl tos raganos, da kažkas sakė į kalį įdaudė, gali visai nebloga idėja, nežinau, what the fuck, oži, ką tu čia resgi, endermenas tau blokėlį atnešė, jo pabėgimo planą kartu planuojate, ne, jo, jo, oži, čia kiba tas endermenas, kur pas mane keive gyvena, jau jūs čia kažką rezgat padlyzos, jo, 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 jau žinau, kad šito nepraleisiu pro akis, nuo šiol valgyt gausi ne kas 6 mėnesius, o kas 9, čia tau bausmė dabar už tai, jo, jo, o tą endermeną, aš jį dar surasiu rupužį, bando jis išlaisyti oži, tik ne per mano pamainą, ne per mano, vač, tai per mano priežiūros laikotarpį. Nu, endermanai, a da tu čia jau ne. Kur čia tu buvai? Girdžiu aš jurpužį. Va, va, va. Endermanauskai, ką tu čia bandai padaryti? Bandai mano ožį išlaisvyti, žinau aš tave, mirk šlikštynę. Va, šitie, trys enderpelai, visai neblogai. Gerai, tas looting kartas tikrai labai gerai. Turim labai daug levelių, tai aš visą galvoju, mažu reiktų pabandyti batukus įsenčiantį, tai jeigu tuos gaučiau ledinius, tai būtų labai faina pabėgiot po vandenyną. Bandom padaryti, bet 100% ko negausim, 100%. Niekada negaunu to, ko noriu, pešti įsenčiantus, į mane nervuoja. Va, va, vaikus batai, didelis liūdės eilis, pabandau dasikį. Va, da batukus susikraptinau, nu, žiūri, mažu dabar tai išėjęs kažkas gėrų. Deep Strider. Jau turiu tokį. Ai, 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 ai. Wow, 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 wow. Garač, nežinau. Dovanoju batus, kas norit iš serverio, ateikit, pasimkit. Abudus galit pasimti, susijungsit da. Ir hau turiu prisenčiant, nes belekiek, bandžiau išgaut Fortune, hau nei vieno negavau. Čia du yra, da, kiti du tenai prie daržo enčantinti. Jeigu norit, hau, galiu duoti. Turiu belekiek hau, kaip reperiai. Gerai, šai Kenzo, jaučiu, šitas epizodas gali būti biskį trumpokas, bet nepykit. Čia ir užbaigsim šitą video. Jūs tas prisijungiai, sveikas. Tai ačiū, kad žiūrėjot, nepamirštum įvertinti šito video, pračekint mano Facebooką, TikToką ir Instagramą ir kaip visada, iki kito video, atė. Paspaus kortelį. Ir montuodamas videką vaizdą jau matau, ūsai logotipas su Ramūnu naujas tripas, bytas ne vanduo, čia bus naujas trepo hitas, maikas apvalus, sidabrinis ir dailus, komentuoja pirmas, jei nebūk toks banalus, tai mano miestelis, pilna šešaikos visada gėlių kiemelis, antrukį šeštukį, penktukį, septintukį, alginu